ar žinai, kiek pasaulinių hitų sukūrė North Current? Kurkime ir aukime drauge. Tele 2 5G namų internetas. Greičiau, pigiau ir visai labiau. Sveiki, bičiuliai. Netrukus čia, laikykitės ten, studija virs gimdymo namais. Kadangi būtent čia turėsime tokią naujieną, mano svečias pirmą kartą, beje, pirmą kartą pats realiai paims savo pirmą kūdikį į rankas. Va tokie nutikimai nutinka čia, laikykitės ten, studijoje, su naujai iškeptų rašytojų Benu Lastausku. Pasitikime! Sveikas gyvas, Ben. Labas. Sveikas, prašau. Ačiū. Nesumelavau, ne? Ne, jokio melo. Imk. Štai. Nu, papasakok man, koks jausmas pirmą kartą paimti pirmą savo knygą. Palauk, pauostyti reikia. Geras kvapas, maloniai laikos rankai. Pavardė teisingai parašyta? Aš esu kažkada tarp kitko padaręs pavardėjį savo klaidą antroji klasėje, man rodos. Ir turėjau, dar buvo mama palikus ir nubraukta vienoje vietoje. Kažkur sumaišiau, praleidau kažkokį vieną raidę, ar tai prirašiau, tai sako, taip. Ir tau tada turbūt sakė, nu jau rašytojas iš tavęs Benukai tikrai nebus. Tai, jo, iš tikrųjų galiu net notoriu pradėti šitas pavadinimas tiems, kurie neskaito knygos. Tai iš tikrųjų jisai be abejo, kad daugiau yra prasmių jame, bet vienas iš to, iš kodėl toks pavadinimas, tai aš kažkada gal buvau 10 ar 11 klasė ir aš pasakiau savo mamai, sakau, kad aš ten pradėjau kažkaip skaityti, man patiko ir sakau, žinok, mama, būsiu rašytas, nes tada pradėjau labai juoktis. Nes nu prisiminė antrą klasę turbūt. Ir prisiminė ir antrą klasę, ir visas kitas klases, ir šiaip, kas man patiko gyvenime ir ką aš dariau, tai nebuvo galbūt su literatūra ir knygom susiję, jinai pradėjo juokti ir sako, Benai, sako, kad prašytum, reikia labai daug skaityti. Ir aš jai pasakiau, sakau, ne, aš sakau, aš rašysiu tiems, kurie neskaito. Tai iš tikrųjų simbolika šiek tiek tokia. Kaip Švarcas, atsimini Simpsonuose, sakė, nu, ne Švarcas, bet prezidentas, kuris I'm elected to lead, not to read. Taip, tai čia panašiai. O tai aš taip suprantu, kad mokykloje literatūros pamokos į vieną ausį išeidavo, į kitą išeidavo. Įeidavo, išeidavo. Ne, man ne visai galbūt, aš gal toks atsirinkdavau, kas man patinka, kas man įdomu, ir kai kurie ten kūriniai sudomindavo, dažniausiai sudomindavo tos, kurias tiesiog prisiversdavau paskaityti. Ir aišku, kad kažkiek atbaidydavo lietuvišką literatūrą, to neneiksiu, ten tie visi senieji, ypač autoriai ir taip toliau, ten nekeldavo žavesio, bet kai ateidavo tas laikas, kai ten 20 amžiaus tarptautinė literatūra, kur visi Remarkai, Hemingvėjai ir panašiai, tai tas domino ir patiko ir kažkaip nuo to užsikabinau ir ten to skaitimo. Negaliu sakyti, kad ten jau buvau visiškai kažkoks nesimokantis ir toliau, bet nebuvau ir labai nebuvo, kad labai ir mėgčiau už to. Nu, bet žinai, tam tikras detalės, pavyzdžiui, viena iš knygos dalių, tikrai galima sakyti, tai yra moderni vienuolio paskenduolės interpretacija apie merginą, kuri padaro didelę klaidą gyvenime ir tada galvoja, kaip čia ją išpirti. Ir ten bėga skandintis, o pas tave ką kita daro. Nu, taip. Tai vat, matai, niekur tu nuo klasikos nepabėgsi. Aš manau, kad klasika yra klasika dėl tam tikrų priežasčių. Tai. Tiems, kurie neskaito nuostabi knyga, kurią išleido Laisvės Media Group leidykla. Ir dabar vat, man įdomu, kada atsirado tos pirmos mintis iš kontribi rašymų internete, kad gali susiformuoti knyga? Iš tikrųjų, dar prieš tau, Andriu, pasiūlant ir mums pasikalbant, kai tas pasiūlymas jau konkretus atėjo, aš turėjau tokią idėją, kad galima būtų tuos tekstus, nes aš galbūt tada, kai aš vieną serialą sujungiau su kitu serialu, veikėjus būtent, sujungiau vieną erdvę, tada supratau, kad galima dėlioti būtent į knygą ir tada atėjo tas pirmas mintis, bet negalvojau, kad gal taip greitai taps apčiuopiama kažko. Tai. Nes istorija yra tokia, kad Benas vasarą buvo, laikykitės ten svečias, tada Palangoje viskas vyko, jis tada įsiklenčino pas mane į mašiną, kaip grįžt namo į Nydą, nes jis irgi Nydoje buvo. Aš kaip turėjau grįžt, nežinau. Nu jo, nu, tu atvirai tiesiai pasakėjai, tu turėsi mane parvežti. Ir kadangi 500 žmonių sėdėjo, aš negalėjau pasakyti ne. Nes aš nenorėjau likti Palangoje. Taip.
Ir tada kažkaip grįžtant į Ginnidą mes įsikalbėjom, būtent apie tekstus, apie herojus, nes aš buvau ką tik perskaitęs visą kontribį. Ir tada ryte aš atsikėliau su mintim klausyk, o tai gal reikia pagalvoti apie knygą. Ir tada susitikom jau ex-Zuikio darže. Norėjau sakyti, kad simboliškai irgi. Simboliškai. Paskutinė tokia akcija Zuikio darže, valgant pizza margaritą, kurią tu man... Aš margaritą valgiau. Pateisėjai, taip. Aš kažkurė... Enduja. Viskas. Ir sutariam labai greitai. Aš galvojau, žinok, jeigu taip atvirai, kai aš pamačiau, kad tu dabar pradėjai jau varyt ir viena linija Facebook'e non-stopu, kita linija Instagram'e, trečia linija kelionės į Indiją, ketvirta linija jau laidos visur. Aš galvojau, ne, nifiga jisai nepadarys. Nu, aš tai ne, būčiau ir nepadaręs, jeigu nebūčiau tapinui pažadė. Čia, jeigu prieš ką pasišykti nereikia, tai prieš Andrių Tapiną. Nu, kažkiek yra tokių pavyzdžių. Nes čia būtų prieš Lietuvą pasišykimas. Klausyk, daug reikėjo pildyti, taisyti, koreguoti tekstus internete ir kuo kaip tu galvoji, popierinė knyga skiriasi nuo tokių, nu sakykim taip, aš gal sakyčiau, tokių organiškų tekstų internete, kurie... Man atrodo, kad bet kokio atveju, ar tai būtų mano rašomas serialas internete, ar tai Facebook'o postas, kuris sukuria kažkokį personažą, ar netgi scenarijaus liniją plėtoja, aš manau, kad jie yra unikalūs ir žavūs netgi tuo, kad jie neturi tos tokios pradžios ir pabaigos iš esmės. Tu kažkur ateini, tu ten būni, tuo metu tu įsijauti, bet tai atrodo nesibaigiantis dalykas. Tai atrodo, kad tu nežinai, kad gal sulauksi tuo dar vieno serialo sezono, tu gal sulauksi rytoj paustos panašią temą ir su panašiu veikėjų knyga. Ją paėmęs į rankas žmogus, jis jau žino, kad jisai paėmė kažką nuo pradžių iki galo. Galbūt liks kažkokia intriga, galbūt liks neatsakytų klausimų, galbūt ir ta knyga bus parašyta taip, kad jinai tarsi prašys tęsinio. Bet nepaisant to, nu, tai yra darinys, kur yra pradžia ir pabaiga. Tai aš manau, kad esminis skirtumas yra toks. Okay. Ir kur jau gali pats skaitytojas susidėlioti tam tikrus dalykus ir tam tikrus tos personažus jau galbūt lieka šiek tiek mažiau vietos jo vaizduotai, nors nesakyčiau, kad nelieka, vis tiek lieka. Mm-hmm. Bet to pačiu jisai gauna tokius gal ir atsakymus, ir aiškumo daugiau. Aš nebejoju, kad tarp tų tikrųjų rašytojų sąjungos narių, ir vis, kad aš jau per šitą praėjęs, bet tikrai bus burbančių, kad nu va, jau ir šitas kakariekas parašė knygą. Net nebejoju. Tu net jau ir ruošiesi šitam. Kartais tavo mintis yra tokia, kad kartais atrodo, jog šios sferos senbuviai, netgi pykstant pasaulio, koks jūs neteisingas, kad jų niekas neskaito, bet patys keistis nesiruošia. Aš taip manau, bet aš noriu tik patikslinti ir pabrėžti, kad tai ne tik apie rašytojus, ar apie literatūrą. Apskritai visur šitas dalykas yra, ir netgi aš manau, kad ar politika, ar akademinis pasaulis, akademinės bendruomenės skirtingų visų sričių. Viskas yra tas. Ir aš manau, kad gal šiek tiek tai net yra ir neišvengiama. Ir galbūt net šiek tiek ir va šitoje knygoje mano personažai atskleidžia tas kartų skirtumus, kur aš aprašau tų tėvus personažų ir jų kartą ir tie nesutarimai tokie ir tas galvojimas, kad tu žinai geriau, kad tai yra neišvengiama. Ir mes labai jaunesni galbūt, ta jaunesnė karta, kur dabar jau dar yra jaunesnė už mano kartą ir tai keičiasi. Ir dabar jau atrodo tie veiperiai jauni, kurie ten veipina ir geria energetinius nuolat, tiesiog ten kažkur su humanos rūbais apsirengia, kad jau jie atrodo, kad nebesupranta dalykų man. Tai, o lygiai taip pat ten vyresniems atrodo, kad aš nesuprantu. Ir man rodos, kad tai yra neišvengiama ir aš vis laik tai priimdavau taip gal asmeniškai, tokį, gal kirsdavau šiek tiek per ego, bet kuo toliau, to labiau aš galbūt paimu daugiau iš to naudos negu kažkokios. O ne tiek, kad įsižeista. Tu turi daug ko pasimokyti ir iš tų jaunų žmonių labai daug ko turi pasimokyti, kurie atrodo, kad nesigaudo gyvenime apskritai. Bet ir jo labiau, kad iš tų vyresnių, kurie galbūt viską mato šiek tiek siauriau, kurie, manau, kad tiesiog su amžymu konservatyvėja ir tai yra neišvengiama. Jo, ir kiekviena karta galvoja, kad jie supranta vienas kitą vis mažiau ir po to tik tai užsidaro ratas, kai pati jauniausia karta su pačia vyriausia karta pradeda normaliai susišnekėti. Kai yra ten amžiaus skirtumas apie 80 metų, tai tada jau jie puikiai vien su kitu sutaria. Jo, tai nes jo, senas žmogus jau tampa šiek tiek tokių vaikų iš tikrųjų, jeigu viskas gerai ir tai nebūtinai dimensija yra. Tai kartais tiesiog atsipalaiduoja, galbūt ir pradeda matyti paprasčiau dalykus. Benai, knygoje yra daug, taip oficialiai kalbant, necenzūrinės leksikos. Kadangi mes esam labai solidi leidykla, tai mes labai ilgai galvojam, žinai, gal reikia keist,
nu, ten rūpus, miltai, okay. saldus kleckai, ten pakeist. Bet iš tikrųjų yra, ir aš manau, kad aš paprašysiu tavęs paskaityti, kadangi knygoje yra atvarte, yra įdėtas redaktorės laiškas tau. Aha. Čia yra toksai, tikrai, man atrodo, nėra kitos tokios knygos, kurioje mes įdėjom būtent redaktorės laišką, na, jisai yra ne darbinis laiškas, skirtas autoriui Benui. Mhm. Tai Benai, paskaityk tą laišką. Pradžia, jis yra va, ten atvarte. Mhm. Jo, ir dar gal pradėsiu, kad buvo žiauriai nuostabi redaktorė, tiesiog. Labai šviesų žmogus, tai... Labas, Benai. Perskaičiau tavo knygą pirmą kartą, kad susipažinčiau su turiniu ir daugmaž sudėčiau kablelius. Dabar jau matau sisteminių dalykų ir noriu iškart juos išsiaiškinti. Žodis bahūras. Tu rašai su X, bet gal rašom su CH, nes tai iš hebrajų kalbos atėjo žodis. Kitaip sakant, žydiškas. Tada iškart tikslinos. Visi rusiško žargono žodžiai rašomi su X. Chuinę, nachui, chujarinti, chata, etc. Čia toks sumanimas ir man atrodo labai gerai. Chata rašiai su CH, bet tada maišosi su chatu. Tai gal rašom su X? Dar vienas dalykas. Na X ir nachui. Ar tau intuityviai vienu rašėsi na X, o kitur visas žodis? Klausiu, nes skirybos skiriasi. Kai nachui? Kai nachui, tai labiau kaip įterpinys ir reikia skirti, o NX labiau kaip jaustukas, jausmažodis, pertaras. Ir aš jo nelinkos įskirti. Tai man įdomu, kodėl yra ir taip, ir taip. Žinok, akiratį tikrai stipriai praplečiau. Dainų pasiklausiau, su didžiuoju vaiku apie aikos padiskutavau, nes kilo klausimas dėl jo valymo. O nerealiausia, man tas rusiškų mūsų laikų žargono susiliejimas su angliškų jūsų žargonu. Neįtikėtina simbiozė. Tu pagalvok dėl šitų dalykų ir parašyk man. Kuo daugiau visko išsiaiškinsim dabar, to bus paprašiau susiderinti galutinę redaktūrą. Laikogi neturim daug. Asta. Amazing, Tomas. Aš kaip pirmą kartą jį perskaičiau, šiek dar jau tikslintis pas mūsų leidybos. Ar čia tikrai natūralus laiškas, ar čia yra sukurtas? Nes aš kai gavau tą laišką, tai iš tikrųjų tai pirmas dalykas, tai labai nuoširdžiai jokiausia. Antras dalykas, tai tiesiog supratau, koks nuostabus žmogus man papuolė redaguoti knygą ir koks šviesus, kaip ir sakiau, ir kaip jisai tai priėmė teisingai ir gerai. Ir nu, čia esu tikrai dėkingas, visai komandai esu dėkingas už tai, kad turėjau šitą galimybę ir vis dar turiu. Ir redaktorė labai labai padėjo, kad aš, nes be abejo, kad tai buvo vienas iš dalykų, dėl kurio bijojau, kad būtent... Kad bus rūpus miltai. Jeigu ir nerūpus miltai, kad atsiras tam tikri dalykai, bet jinai puikiai suprato ir davė patarimus dar kai kur, kur net ir pačių personažų atskleidimui jų kalba ir kokia bus naudojama, labiau padėjo juos atskleisti geriau. Tai, esu labai dėkingas Astai, jeigu netyčia pasižiūrės. Tikrai manau, kad pasižiūrės. Ja, linkėjimai ir ačiū labai. Iš tikrųjų, puikiai, manau, kad pasisekė jums. Čia yra labai svarbus momentas. Žinai, turėt redaktorę, su kuria tu susiklikini, yra vienas iš turbūt svarbiausių momentų, nes aš žinau rašytojų, kurie tiesiog kapuojasi su redaktorėm, nes, nu, ir viskas baigėsi tuo, kad mano knyga kaip noriu, taip darau, žiūrkė. Nu, tai, nu ir ką padarysi čia? Čia irgi tas kurio ego. Oi, visiškai ta prasme. Kurio ego, jisai tikriausiai, kad yra gerai, bet nu, kaip ir apskritai ego. Ego yra tas dalykas, kuris gali mums kas duobę kapo ir to pačiu tas pats, kuris mus verčia daryti kažką reitą aukštyn. Tai čia. Aš iš karto, pamenu, pirmą susitikimą atėjau, kuris tarp kitko šiaip irgi labai daug simbolikos viskame yra, nes pirmas susitikimas dėl knygos buvo Šiaurės miestelį, Laisvės namuose. Ir aš atėjau, ten buvo mano gimtadienis. 30. Šiaip buvo tavo gimtadienis, ne Laisvės namuose buvo tavo. Ne, mano gimtadienis buvo šiaip, ta diena buvo mano gimtadienis, aš buvau tik grįžęs iš Indijos ir buvo mano gimimo diena. Ir 30-as gimtadienis, jubiliejinis, ir būtent tuo metu susitikom, to poros metu, kai aš iš tikrųjų ir gimiau. Tai mano knygos gimimas prasidėjo tada, kai aš švenčiau savo 30-ą gimtadienį, netgi poros laikų tuo pačiu. Ir aš iškart pasakiau, kad aš savo kūrybos visus ego išjungiu, aš pasitikiu žmonėm, kurie daro savo darbą ir aš lygiai tą patį po to pasakiau ir su redaktorė susitikęs. Ir aš manau, ir dėl to sulaukiu labai tokio grįžtamo ryšio, kur nebuvo nei daug kažkokio pakeitimo, nei daug kažko, visi mes labai tvarkingai kalbėjom, net nediskutavom, o galbūt pasidalinom patarimais, pastebėjimais ir aš džiaugiuosi, kad ir šitoje vietoje gyvenime nemažai ką išmokau ir galiu dabar žmonių, kurie čia sėdi ir klausos, kurie klausysis internete šito pokalbio, patarti, kad
kartais atsiduokit tiesiog ir kartais nuleiskit va tos ir ego, ir savo žinojimą, visko tiesiog va taip prispauskit ir tada atsiveria galimybės ir prasideda geri dalykai, nes nuo to kentėjau šiaip nemažai gyvenime ir manau visi dėl to kenčia. Aš jau suprantu, antra knyga bus jau saviugdos, tas, žinai, mano ego ir aš, arba septyni būdai, kaip suvaldyti ego. Antra knyga jau iš vis aš net nebeprisidėsiu, tiesiog pavardį uždėsiu. Viską nors ant parašyti, iš interneto išsitraukti. Jaunimas tegul rašo. Jeigu reiktų apibūdinti šitą knygą vienu žodžiu, turėtum vieną žodį, vat, aš jau kalbu grinai apie turinį, apie jausmą kuriant knygą, turėtum vieną žodį. Turėčiau, manau, kad turėčiau. Aš tai manau, kad būtų jaunystė. Žodis jaunystė ir būtent toks mano asmeninis santykis su to, kas ten yra ir kokie yra personažai. Dažniausias klausimas nuo Liudo Vasario laikų yra, ar čia rašai apie save ar ne. Tai Vincas Mykolaitis Putinas kentėjo vis laik nuo to, kad jį tapatino su Liudu Vasariu ir jis ten paneigdavo tai visai kaip, bet nu, nesisekė dėl to, kad faktai tam tikri biografiniai sutapo. Tai ir čia, ir mano tekstuose dažniausiai vienas klausdavo, ar tu rašai apie save, ir aš laik sakydavau, ne, aš nerašau apie save, aš rašau apie žmonės, man patinka žmonės, aš tais matau skirtingus, susipažįstu. Ir kai jau baiginėjau šitą knygą, kai liko paskutinis tekstas parašyti iš tikrųjų, tai toks išėjau pasivaikščioti, sukau ratą per miestą ir toks smogė tarsi supratimas, kai iš tikrųjų viskas reflektyviai, kad nerašau apie save, negalėčiau save su ne vienu veikėju ir personažu tapatinti, bet iš esmės manęs ten labai labai daug yra ir tos tokio jaunatviško naivumo, chaotiškumo, savęs gailesčio, nesupratimo, kur esi, kaip esi ir toks daug jaunystės iš tikrųjų ten palikau ir vėl grįžtant prie tos simbolikos, tai simboliška, kad ties 30 to gimtadienį, kuris irgi savotišką prasmę turi žmogui, manau, gyvenime. Ir taip ir gavo sudėlioti viską, kad šita knyga atsirado tada ir manau, kad laiku atsirado, nes iš tikrųjų pats jaučiuos pasikeitęs dabar bent jau. Gal grįš vėliau viskas vėl atgal pas mane, bet toks jaučiuos šiaip nusiraminęs ir sakiau netgi komandai Laisvės TV, su kuria dirbom, sakau, kad manau, kad kažkaip panašiai jaučiasi tikriausiai žmonės, kai susilaukia vaiko. O man, žinai, pavyzdžiui, jeigu reiktų reflektuoti tiek iš pirmą kartą perskaičius, tiek perskaičius pilną knygą, man tas žodis būtų melancholija. Nes aš pagalvoju, kiek tu aprašai žmonių, kurie yra labai nelaimingi ir daro viską aplinkui, kad parodytų kitiems, kokie jie yra laimingi. Ir tas toksai, žinai, man trūkdė net, žinai, fontryriška ta tokia melancholija. Atėjo toksai... Labai geras filmas, tarp kitų. Toks lengvas jausmas, žinai, kaip jau ten artėja tas menulis ir supranti, kad, nu, bet tu turi vaizduoti. Ir tas vaizdavimas yra labai įdomus. Tai žiūrėkit, mėly draugai, knygų mūgė ne už kalnų, o tiksliau už po kelių savaičių. Tai Vilniaus knygų mūgėje Benas Lastauskas bus visas dienas, pasirašinės knygas, bendraus atsakinės į jūsų klausimus Laisvės Media Group stende. Penktoji salėj, taip, didžioji salėj. Jūs galėsite rasti mūsų stendą pagal tokį balionėlį, kaip žinot, kaip pukatukas, mes iškelsim tokį geltoną balionėlį ir jau tada ten galėsit mūsų rasti. O, knygos pristatymas šeštadienį, 17 valandą, tai pagal mūgės tendencijas, aš sakyčiau taip, ateikit maždaug kokią 15, užsimkit vietas, pažiūrėkit porą kitų renginių ir tada bus galėsit ateit, nes vienas dar nežino, ką reiškia, kas yra zavalai per knygų mūgę prie tavo. Aš praeitais metais, kai nuėjau tiesiog kaip svečias, po 5 minučių sakiau, mes su Airidu Jankum buvom, bičiuliu komiku, ir aš sakau, aš einu nachui iš čia, taip pat, sakau, aš niekada nebegrįšiu, čia yra beprotna, sakau, čia yra absurdas, tai, ir čia yra žmonės, yra gyvuliai, ir sakau, ką, sakau, jie net neskaito knygų, ką jie čia daro, jie tikrai neskaito, jie čia tiesiog perka, berenka, kad pirk. Ir yra šiek tiek tiesos tame, nes aš irgi, aš kiekvieną kartą galvoju, mes esam, kai tu pasižiūri, mes esam fucking skaitomiausia, skaitančiausia nacija pasaulyje, Islandai verkia ten, supranti, kampe. Ir ką jie su tom patos knygom daro? Bet mane yra tas, ten toks Akropolio pasijautė man vaibas, kur pradeda tau šilumo mušti toks karštas ir nori išeiti iš ten. Po 5 minučių? Ja, nu, maždaug 5 užtruko. Jo, tai tu turėsi ten būti 4 dienas po 10 valandų. Žinau, jo. Aš atsisėdau, tada pamenu, parašiau postą tiesiog, piktą. Nu, net piktą, jokaudomas ten visai, nusiraminau šiek tiek, dar pasivaikščiau, tai... Bet aš dabar gal iškit būsiu izoliuotas. Ir šiaip dar įdomus faktas, kad... Nu, kaip tu būsi izoliuotas, kuris mes tave ten izoliuosim? Bus ten tas kažkoks nameliukas. Nameliukas bus taip, kaip suikio darže. Nameliukus nugriovė. Nes aš tarp kitkas tačiau tuos stendus. Aš 2018 metais dar montavau stendus knygų mugiai.
Klausyk, bet pas tai čia tokios įdomios eina tendencijos. Tu 18 montavai knygų mugės stendus, dabar pristatinėjai, 19 darai pirotechniką mamoj, dabar įteikinėjai, viskas eina gerai. Taip, tai man taip ir gaunas kažkaip. Aš okay, ką tu darai 20 metais tada? Gal prezidentūrai kažką remontavai, ne? 20? Ne, prezidentūrai ne. Bet esu nuo Seimo stogo darę salvę sausio 13. Tas ugninės, kur... Labai nuskambėjo dviprasmiškai. Nu jo, net, nes nu, taip vadindasi tas, bet ten, kai sako vardą pardę, žuvusio sausio 13 ir iššauna ugnis. Šaudžiu, tai tu tas ugnis? Vienais metais, ne vis laik aš, bet vienais metais dariau ir aš buvau jo ant Seimo stogo. Tai jeigu taip tesekant tendencijas, tai... Nieko, žinok, priprasi prie tos knygų mūkės vaibo. Aš irgi būsiu kartu tas dienas su savo knyga, tai mes turėsim ką, galėsim lenktyniauti. Lenktyniausi kaip ką. Kas daugiau parduos, žinai, tu tai. Okay, apie knygą pakalbėjom, žinai, kitas dalykas. Dabar naujas tavo žaidimas socialiniai erdvėj yra labai įdomus, nes aš labai įdomus yra žmonių reakcijos, tai yra archetipų kūrimas. Tu tai pradėjai ir aš matau, kad tu užsikabinai. Tau patiko šitas žaidimas. Jo, man patinka. Šiokia tokia provokacija kartais gaunas, jeigu tai yra kažkokie vieši asmenys, kontroversiškai vertinami visuomeniai. Ta. O dažnai dar būna man jokinga reakcija, kad pasiemu užsieniečių nuotraukas, ten mėgstu ten iš visokių grupių Facebook'o, tiesiog pamatau ten ir būna airių, britų ir panašiai, ir pasiemu jas ir atkuriu pagal lietuvišką archetipą, pagal lietuvišką personažą ir ten žmas man rašo kartais pasipiktinę, kad ne kaip taip galima rašyti apie tikrus žmonės, kaip čia įžeidinėja ir panašiai. Nu taip, nes tu sudėlioji tokį archetipą bičio, kuris dirba mūsų vienaragiuose, tai. Mūsų fintechuose. Ir tai ten tūkstančiai žmonių pamatė save. Ai, nu va, tas vienas buvo jo. Ir ten jau toksai skausmingai jie sureagavo, nes... Kai kurie, tai ten man sakė, aš tai nebūčiau nieko sužinojęs, bet tie kiti, kas dirba, mano bičiuliai galbūt, tie, kurie dirba, pasakė, kad daug kas jautriai priėmė ir... Man vis laik būt keista, vis laik būna, aš galvoju, kaip taip gali, negi jie tikrai galvoja, kad aš paimu ir apie tikrą žmogų parašau, arba kad tikro nuotrauko žmogus paimu. Nu, kodėl ne? Nu, gal kažkas taip daro, aš tai taip, nežinau, nemalonu būtų, čia toks jau visiškai turi sociopatas gal truputį būti, kad tiksliau nuotrauką dar vieną paimt, bet jeigu tu paimtum tiesiog ir išbertum faktų. Ką tu apie tą žmogų žinai? Jo, tai būtų labai labai keista ir dar tokius asmeninius. Tai. Patiko, ten geriai tikrai, ten, pavyzdžiui, Teledu vadybininkas su futraku, kuris važinėja, Austėja su tatuiruotėmis, kuri turi 4 šunis, man šitą irgi kažkur girdėtas archetypas, nežinau iš kur. Bet yra, žiūrėk, ir netikslumų. Pavyzdžiui, aš jau čia pastebėjau, norėčiau pastabas pasakyti. Archetypas. Gerai. Rosvaldas. Programuotojas, didelis Lord of the Rings fanas. Okay. Laisvalaikiu žaidžia live action roleplay, kur su kitais nerdais laksto pamiškus, persirengia elfais ir nykštukais, o kankorėžiai yra jų pasaulio valiuta. Tai yra melas. Kankorėžiai yra ne valiuta pas mus, nu tai yra ten pas juos. O burtai. Ai, okay. Jeigu tu meti fireballą, tai tu meti kankorėžį. Čia ne valiuta. Čia spelas, ne? Spelus, kiek atiduodė. Taip. Okay, jo. Tai va, tai aš norėjau patikti. Gerai, čia labai geras patikslinimas. Turėsiu omeny kitam kartu. Visi Šiaulių banko kredito kortelės turėtojai draudžiami kelionių ir pirkinių draudimu. Šiaulių bankas. Visų bankas arčiau jūsų. Gerai, kad mėgstame tą patį. Laisvę, grįno orą ir skaniausia juoda duona. Kartos keičiasi. Ryšys išlieka. Visiems viena Agotos duona. Klausyk, o pavyzdžiui, koks tu esi archetipas? Esi suskaičiavęs, vienam interviu sakykit, esi susiskaičiavęs. Kiek yra? Nu, netu vienas suskaičiavęs. Gal neskaičiavau, aš ten buvau kažkur tiesiog girdėjęs. Kažkur girdėjęs, jo. Nes nu, logiška, mes visi esam priskiriami kažkokiam archetipui. Tu save prisiskiri kažkuriam archetipui? Tikriausiai, kad skirtingose pabaučiu, tas man labai padeda. Ten, bet ką ir dabar kalbam, kad ten aš... dirbau ten mamai senos darbuotojų, dabar jau esu. O dabar aš čia? Dabar aš įteikinėjau ten apdovanojimą mamą ir taip keičiasi, nes aš tas tokius galimybės priemo, nebijau pakeisti to aplinkų, bet labai sunku. Aš manau, kad pačiam labai sunku, ar tu manai, Andriu, kad įmanoma pačiam iš visą save taip, jau turėjau labai nugyvenęs gyvenimą, buvo tikriausiai. Nu ir aš manau, kad tu nepataikysi, nes tu arba tu save pervertinsi, arba tu save nuvertinsi, priklausomai nuo to, kaip tu nori. Taip va, man vienas žmogus yra pasakęs, kuris irgi neblogai išmano tos archetipus, kad aš turiu tą sūnaus paklydėlio,
kad ir ką tai reikštų. Bet. Nu, sūnus paklydėlis tai yra tas, kuris metą nutraukia saitus su šeima, bet kai grįžta, tai šeima jį priima na, labiau negu tą ištikimai. Jo, bet aš tai gal sakyčiau, aš tokio maištininko visą laiką turėjau. Aš visą laiką norėdavau, jeigu aš būdavau tarp marozų, tai aš norėdavau būti intelektualesnis ir būti už juos protingesnis. Jeigu aš būdavau ten tarp savo kursioko akademiko, aš norėdavau jau būti marozas ir tai visą laiką man toksai būdavo maišto noras. Ir tas maištas galbūt ne iš to, kad aš kažką noriu įrodyti, bet būtent iš to, kad noriu išsiskirti ir galbūt kažkiek tu reikalauji to dėmesio, kurį tu gauni tada, kai tu būni kitoks negu aplinka. Tai manau, kad labiausiai su tai susiję ir dėl to per tos archetipus ir šokinėjau kažkiek visą laiką. Mm. Ir dabar to, tai, ką darau gyvenime, tai nu, labai padeda iš tikrųjų. Ir leidžia vat, kažką prašyti, sukurti personažus, palėtoti. Galų gale sugalvot, kam parašyti, pasitirauti apie tam tikrą, jeigu tu nori personažą atskleisti, va, galvoji, va, čia tas žmogus yra, kuris gali žinoti tam ir panašiai. Kitas momentas. Žinai, aš pagalvojau dar apie tokį momentą, kad tu atrandi ir daiktus, kuriems tu sukuri tam tikrą simbolizmą. Nu, pavyzdžiui, tavo boss maišelis, ar ne? Na, jis jau gyvena savo atskirą gyvenimą, ar ne? Net nebūtina galbūt ateiti į mamą, bet aš manau, kad turbūt logiška būtų buvę, būtų keista, jeigu tu būtum be maišelio. Apskritai, tu atsimeni, pavyzdžiui, jo istoriją, nes aš, tarkim, neužfiksavau kažkaip tais laukiniais nepriklausomybės metais tos manijos boss maišeliams. Aš šiaip iš tikrųjų geras labai klausimas, nes aš apie tai esu šiek tiek kalbėjęs ir čia taip dviprasmiškai. Aš buvau susikūręs tokią gražią legendą sau ir kitiems, ten esu, man ros, net ir interviu keliuose sakęs, kad man čia yra simbolis kaip tais tokiais kapitalizmo virsmo, kai tas kapitalizmas tik atsirado ir kaip didelė dalis žmonių vis dar tarsi priešinas, nes tai buvo naujas dalykas, nepriklausoma Lietuva, keičiasi santvarkos ir dalis žmonių buvo pripratę prie senos ir jie tarsi nenorėjo eiti tą naują ir bambėdavo, bet jie vis tiek norėdavo save išreikšti ir ten, jeigu nu, turėdavo maišą turginį, tai pasiimdavo boss, kuris yra nu, tarsi brandas, kuris reprezentuoja kažką tokio didingo, prabangaus ir panašiai. Bet man tada vienas žmogus toksai tiesiog sujaukęs ir sugriovė šitą teoriją, nes pasakė, kad čia tiesiog lariokose, načnykose duodavo boss, kad nematytų, ką parduoda po dešimtos ar ten, ir kad tiesiog būtų juodas, nepermatomas ir kad ten tiesiog dėžėm iš Rusijos tos maišus pirko ten. Kažkokio, tai aš, ir ta tavo romantizmo kupina istorija. Tada viskas sugriuvo, dabar žiūriu, ten aš pirkom, mes ten kažkiek tų boss maišų, tai iš Lenkijos jos siuntėm didmeną. Nes atėjau į Kalvarijų turgų ir sakau, turit boss maišų, sako, čia kažkokia programa buvo, čia, žinokit, išpirko visus. Čia kažkur pareklamavo, ten, žinokit, visus atėjo išpirko. Ponas, ateikit vėliau. Sakau, nu, supratau. Bet turėjo kitokių sidabrinių, kaip aš vadinu, faceliftinių. Pagerinu. Ja, ja, ja. Tavo maišelis sutrigerino ir vieną tokią įdomią figūrą. Nu, ne tik maišelis, bet ir apranga per mamą. Jo, tokia. Galvau, kad prie šito prieisim. Jo, nu tai kur jau čia praleisiu progą, žinai, žinomas penktos kolonos veikėjas, praeityje buvęs vidaus reikalų ministras, teistas, nuteistas už prekybą įtaką Furmanavičius, siauruose sluoksniuose, kaip žinomas kaip Furma, suabejojo tavo galimybėmis ginti tėvynę, nes tu atėjai su boss maišeliu ir tokiais prabangiais su veliūriniu kostiumu. Veliūriniu kostiumu. Ja. Iš kaip sakė vienas bičiulis mano iš aktų salės užuolaidos padaryti. Tai iš tikrųjų jo, aš turiu prisipažinti, kad mane šitoje vietoje tasai minėtas asmo išprovokavo, šiaip nereaguoju tokius dalykus, bet gal. Aha, kažkaip tu susitrigini. Jo, dėl to, kad man buvo jautri tema, nes aš apie tai daug kalbu ir aš manau, kad visi mes gyvenam šiokiose tokiose nerimuose šito klausimo ir aš daug dirbau su savim apskritai, kad aš apie tą vat, grėsmės kalbant susitvarkyčiau, aš turiu savo sakau vos ne kiekvieną dieną, kad nu, aš manau, kad nėra jokių kitų variantų, ne tik tais ginti savo šalį ir nematau, kad aš galėčiau kažkur gyventi, nes kitur ir pabėgti ir, ar dar kažkas slėptis, išsigas, nes be Lietuvos aš iš esmės nieko neturiu ir aš viskam esu. Už viską sudėkingas būtent Lietuvai, nepriklausomai Lietuvai, ką jinai per 30 metų padarė, kad aš turiu lietuvišką pasą, kad aš galiu keliauti, kad aš galiu kurti, kad aš galiu būtent per tos archetipus šokinėti, dirbti skirtingus darbus, patirti įvairias patirtis. Ir aš tai sakau sau, aš tai sakau viešai, aš apie tai kalbu, aš noriu ir tikiu, kad aplink mane esantys žmonės irgi taip galvoja ir kad
jeigu esant reikalui, mes visi būsim vieningi ir būsim vieningi ne tik tais žodžiais, paustais, šerais, bet ir darbais ir būtent tais pačiais ginklais, nes nori apie tai kalbėti, bet taip gali atsitikti. Ir kai tada šita tema taip pasisakė, nu, be abejo, kad kvailai, nes nu, tai absoliučiai nesusiję dalykai, tai yra pramogų pasaulio renginys, ir kur yra atitinkamas dress kodas ir viskas, ir taip susieti šitos dalykus. Iš vienos pusės aš ir suprantu, ką jisai nori pasakyti, kaip be būtų keista, bet yra tasai nepriklausomas Lietuvos gero gyvenimo ir čia užaugusios jaunos naujos kartos atitolimas nuo šito viso ir nesuvokimas, kad gali būti kitaip ir kad gali būti taip, kad reiks mirti už savo šalį, tai tas irgi yra be abejo, bet to nereikia tą patinti su apranga žmogaus ar dar kažko, tai čia kitas reikalas. Bet mane išprovokavo ir aš tiesiog tada jau taip tikrai atvirai pasakiau, kad ką aš jam galiu padaryti, tipo, ir to nebijoju, ir nebijau, o jisai mane užblokavo. Tai aš žodžiu, natūrali socialinė diskusija. Tu žadėjai jį perpist, jis tave užblokavo. Taip, absoliučiai. Taip. Visiškai normalus dalykas. Aš tik tai, žinai, suabejočiau tik tai vienintelį dalykų, ar tikrai Furma turėjo omeny apie krašto gynybą, nes aš kažkaip šitais veikėjais tai mažiausiai tikiu, kad jie kažką gintų. Ne, tai jisai tai, kad nieko negintų. O jeigu ir gintų, tai tikrai gal ne toj pusėj, čia dar pirmas momentėlis. Klausyk, apskritai, žinai, dar pagalvojau, kad vat, tavo pastarųjų irgi mėnesių postai vat, atsiranda tam tikra tendencija, nu, paaiškint, kaip reikia gyventi, ne? Nu, jūs čia kakariekai tą darykit, nedarykit šito. Aš buvau, išklausyk, čia toksai blembais kaip Donelaitė, supranti? Tas būrus ten varinėdavo, viešli buosius ir nenaudelius ir sakydavo nenaudeliam, ką daryt, o Lastauskas bara aiškina. Hiparikus, jisai juos varinėja, tuos vargšus aiškina, tai pirmyn atgal. Tie jau pasimetę, nebesupranta, ką daryt. Vakar sakė vienaip, šiandien sako kitaip. Tu apsispręsk. Nu, aš taip negalvoju, aš esmės tai ten plėtoju tą, bet Liudvikas Andriulis yra mane jau ten prieš kelis metus pavadinęs Donelaičiu, pagal tą mano stilių galbūt rašymą ir viską, tai aš sulaukiu kartais tokio palyginimo. Aš nežinau, ar aš ten labai kažkam vadovauju, aš gal šaržuoju, aš tenko šaržuoti ir atkreipdėmės į tas problemas tokias. Ir būtent, va, tas, tai, kaip ir minėjau, tas va, toks hipariko, dabar jeigu apibrėšim tą va, jauną kartą ir ten nordiką lietuvį jau, užaugusi kitaip, tai apibrėšim kaip hipariką, tai aš, nu, be abejo, kad turiu tokio tam tikrų nerimų ir kad norisi, kad jie per daug neatsipalaiduotų, nes tiesiog per daug, nu, taip yra, nu, mes gyvenam tarp priešų. Tėvas toks, supranti, nu, neatsipalaiduokit, sūnau. Mes gyvenam tarp priešų, aš manau, kad mes turim tą prisiminti ir mes niekada neturim prabangos būti vokiečiais, olandais, danais ar dar kažko, kuris ten magistrus baigėt savo ir įsivaizduojat, kad mes link to turime eiti, mes taip negyvensim, mes visą laiką turėsim daugiau grėsmių ir nemanau, kad tai dings tiesiog, kad kažkur išnyks ten baltarusų, ten 10 milijonai ar rusų 100 milijonų su viršum. Tai manau, kad turim tai atkreipdėmėsi ir manau, kad turim formuoti savo tautos charakterį atitinkamai. Nu, tikrai, Kristijonas Donelaitis, ponės ir ponės, šneka. Ir dar laukiu, hegzametrų dar pradėtum varyti. Kitas momentas, klausyk, aš vieną akim stebėjau jūsų su direktorium kelionę po okay. Indiją. Klausyk, jūs be čipsų ten valgėt dar ką nors ar ne? Čia jau priekaištai dėl reklamų. Ne. Ne, tiesiog, nu, man buvo įdomu, ar jūs dar ten, ar jūs tiesiog pagavo tą, žinai, kaip sakoma, tas Indijoje netinkamas žodis, bet Montesumos prakeiksmas, kai tiesiog trėdino ant stopų ir tada gal šipsai tiesiog natūraliai. To gal kažkaip visai ir išvengiam trėdimo, nu, visiškai neišvengiam, bet to, ką jau masinio ir pavojingo išvengiam, bet, nu, su maistu ten buvo momentų iš tikrųjų sudėtingų, kad jau nuo kokios trečios savaitės jau nebegalėjai žiūrėti į tą jų maistą, iš esmės. Nu, ten visur vienodas, visur ten tas užpiltos visokiom tom gleivėm. Nemanau, kad gleivėm. Ne, bet ten tos padarytos, kaip mes kinietiškus valgom, bet ten tokius irgi, ten saldžiarūkštės visos tas vištos tokios, nežinau. Man, arba tokios, arba ten jų, ten tos visos masalo tika. Tika masalo, jo. Tai, nu, nusibodo kažkiek, bet ten visokie, jau ten rasdavom KFC arba pizza, tai jau ten džiaugdavo mes, nes, bet šiaip tai, jo, ten su to, nežinau, sudėtinga šalis iš viso, man dar vis flashbackai kartais grįžta. Geri flashbackai? Ne. Ne.
iš karto net negalvojau. Negerai. O kodėl? Kas? Nu, ten šiaip to labai sudėtingas tas projektas gavosi ir visas. Ir kas dar sudėtinga, tai kad nu, labai, labai keista šalis, nėra tvarkos. Tu supranti, kad tam tikrų momentų, kai yra tam tikras kiekis žmonių, tiesiog nebelieka sistemos. Ir nu, jinai yra neįmanoma. Ten viskas tada vyksta tokiais laukinių vakarų, laukinių rytų. Prins. Bet tu turbūt žinoji, kur tu važiuoji? Be abejo, be abejo, kad aš žinojau, ar aš tam nusteikinėjau, bet nu, vieno yra ten nusteikti ir panašiai. Bet ir plus dar, kad ten tie visi tokie nesklandumai gavosi su pačia kelione, ten mūsų tais tuktukais gendančiais ir taip toliau. Tai tas dar labai, labai nepadėjo, iš tikrųjų. Kodėl, kai tavęs prašydavo pinigų, tu sakydavai žmonėms, kad tu esi iš Latvijos? Aš vis laik sakydavau, kad iš Latvijos tada, kai prie manęs pinigų prašydavo, kai mes kažkokią nesąmonę padarydavom ir visi pykdavo ten mūsų pipsendavo kelį. Sakydavau, sorry, we're from Latvia. Tai tiesiog nežinau, kam daryti savo šalį gėdą. Čia tas toksai, žinai, jau ultra patriotizmas, kaip tas bugailiškas prūdas, kaip dvirašiau žiniu. Aš tai gal dar palygindavai su Lietuva, sakydavai kaip Lietuva? Jo, sakydavau. Sakydavau, in Latvia we are very poor. Lithuania is rich and it's nearby, how it can be. Ten tokius pradėdavau jiems pasakot. Bet jie nežino nei kas ta Latvia, nei kas ta Lithuania, nei nieko. Po to visiems tiesiog sakiau, kad aš iš Lenkijos. Ir tada, Poland, okay. Nes kiti ten dar bandydavo ją aiškinti, aš tiesiog supratau, kad nu, jie nieko, ką tu jiems sakysi, jie nieko nesuprasi, jiems turi maksimum vieną žodį sakyti visur. Ir man jau po to pradėdavo neterzinti, kai kiti lietuviai ten aiškina, jiems ten toliau, kokių ten nori maistų, ten bando klausinėti, užsisakinėdami maistą, kažkur dar klausinėja, ten kas ten yra, kas eina, sakau, nu jūs jokaujat, sakau, ko jūs tikitės iš čia. Tai va, ir pasijautė, tarp kitko, mūsų išlepimas europietiškas, apie kurį kalbėjau tenais, kad jeigu tu Indijoje trečioje šalyje užsisakinėjai ten kažkiam kaimukė, kuris pirmą kartą ten visi baltą mato, visi fotkino su tavim, ten tu ten klausinėjo, kokia čia vištiena yra, ar čia krūtinėlė, ar čia yra tas ranas, ar kokia čia, kur ta višta augus vos, ne? Tai, ar jinai yra laisvai? Ar jinai laisvai augus, ar čia šaldyta, ar nešaldyta, sakau, jis jokauja tikriausiai. Nu, bet nieko negali pykti, žmonės, mes jau taip gyvenam. Tai. Aš apskritai galvoju, žinai, šitam intensyviam fone, vat, kur mes turim influencerius, kurie žiauriai kovoja dėl dėmesio, bet jie iš principo tampa beveik visi vienodi, su savo vienodais e-shopais. Beje, netrukus pasileis mūsų e-shopas, jo, laisveskinygos.lt, ten ir Beno knygą galės įsigyti, čia toksai privedimas buvo. O, geras perėjimas. Jo, bet aš pagalvoju, žinai, tu susigalvoji tokius išskirtinumus, nu, bos maišelio aksesuaras, kultinė vieta lovytė, nauji apibrėžimai, tie patys kakadiekai, kurie po truputį jau prigyja gyvenime. Šitas daro Lastauską išskirtiniu. Tu jautiesi toksai? Bendram fone, aš matydamas. Bet aš gal niekada nesilyginau ten su influenceriais. Man keista būna, kai mane palygina. Bet tai negalima nepalyginti, žinai kaip. Jau, tikriausiai, kaip suvokiam, influenceris ten tas, kuris ten turi kažkokią įtaką viešoje erdvėje, turi ten tą socialinį kapitalą, kuris kažkiek tu sekėjo ir gali formuoti tą nuomonę viena ar kita linkme tam tikrais klausimais. Tai nu, greičiausiai, kad taip, kad lyginės. Bet aš tai. Jo, gal aš tiesiog nesijaučiu, kad aš, jeigu tarp influencerių aš jaučiuos gal kaip komikas, vat, kur aš darau tokius kažkokius show performances ir taip toliau tarp komikų, aš... Influenceris, vat, kaip ir kerbinėjau, ten Marozas tarp akademikų, akademikas tarp Marozų, tai man tai patinka, tai greičiausiai vėlgi yra tas bandymas išsiskirti, nes tai, manau, kad čia tą visi darom, tikriausiai tam internete, visi bando to daryti. Man atrodo keista, kai žmonės siekia to vat, dėmesio, kaip ir minėjai, pripažinimo, populiarumo, sekėjų ir tiesiog kartoja tą patį, ką daro kiti. Ir dar keišiau, kad jiems ir pavyksta, ir jiems puikiai sekasi, tai aš nežinau. Ir žmonės žiūri, iš tikrųjų žmonės žiūri, kai ten kažkas atsikeli ir pasako, kaip jiems sunku, nes vaikas verkia ten, daro ten kažką, ir nu, tai kabina tautą. Ir man yra klausimai, kodėl tai yra įdomu žmonėms ir kaip jie gali tą žiūrėti. Tada man yra klausimas, kaip jie dar gali vis tiek toliau žiūrėti tuos sekėjus, kurie ten yra reklama ant reklamos ir daugiau nieko. Nes ten yra taip, kad mano vaikas verkia, tada reklama, vaikas toliau verkia.
vėl reklamos 10 storių ir vaikas nusiramino happy vaikas. Taip. Ir... Nes natūraliai nusiramino, kol tiek reklamos įsitransliuoja. tai tiesiog nereikėjo nieko nedaryti. Tiesiog... O tai atidirbė, jie atidirbė tą viską. Ja, ja. Tai vat man tas yra keista, ir bet aš negaliu kaltinti tų žmonių. Aš nekaltinu. Jiems veikia, jie uždirba pinigus, juos žiūri žmonės, juos mėgsta, jie įsivėlė į skandalus, visi pakvaišia, wow, už galvų susiemė, kaip čia kas vyksta. Tikriausiai aš kažko nesuprantu. Nežinau. Ne, bus proga pasiaiškinti. Naujas tavo serialas bus transliuojamas Contribee skaitytojams. Po truputį. Ja. Du broliai, ja. Aš jau matau iš to product placementą. Galiu to parekomenduoti vieną tokią įmonę. Aprengs nuo galvos iki kojų. Nežinau, ar mano stiliui tinka. Ir nieko daryti nereikės, nes ten kai kada, tai ten, žinai. Mm-hmm. Apie ką? Du broliai, tai apie du brolius. Apie du brolius. Tokius... Kolė ir Vasė. Tai jo, nu du broliai, kurie vienas sėkmingas verslininkas, nekilnojamo turto prisipirkęs, Valakampiuose gyvena, sportiškas. Archetypas? Archetypas, nevartojantis alkoholio. Tiesiog sėkmingas verslininkas, kuris save realizavęs. Po nepriklausomybės atgavimo daug susigrobstęs, nežinau, kaip jis ten gavo, pats neįsigilinau dar gerai, kaip tas gavo turtus savo. Ir jo brolis, toksai pramogų pasaulį neblagai žinomas, irgi toks verslininkas, geras salesmenas, dėl kurio orientacijos prasideda kalbos. Ir broliui verslininkui labai sunku girdėti, kad žmonės kalba, kad jo brolis yra homoseksualus ir jis nenori to tikėti. Tai nežinau. Ir dar bus voras, tai čia su verslininko dukra susimės voras, Rajonskas, banditėlis, voro ir tas tai irgi nebuvo. Tai prie ištakų, kaip suprantu, grįžti? Nežinau, dėlioju personažus, tai gimsta serialai šiaip, tai ir ne vienas, ir daugiau bus serialų, čia tiek 8 serijos, tas nedaug yra iš tikrųjų sezonas, 80 serijų, tai gimsta tiesiog, mes čiatinam su savo bičiuliu, kuri tarp kitko yra padėkoja su paminėjęs Pauliui, su kuriuo vis laikė tariuos rašydamas ir plėtodamas personažus. Mes tiesiog srašinėjom kažkokią vat, nuotrauką atrandai, ar jisai, ar aš, numetam, pradedam dėlioti, vat, kaip tas sudėliojom ir tada atrandam kitą nuotrauką, sakom, va čia jo brolis ir davam, bet tiesiog taip sudėliojom. Ir pradedu rašyti. Dabar jau kažkaip atrodo kartais, kad norėtųsi kai kur plėtoti ir su vizualinėm medžiagom. Dirbtinis intelektas tavo paslaugoms? Bet čia tokios nuotraukos, arba gal kažkiek trumpi filmukai, jo, galima tą daryti, bet atrodo, kad galėtų būti filmai kažkokie, ar filmukai, kažkokie serijos, kažkokie serialai. Žodžiu, turėsi ką veikti savo serialą. Manau, kad atrasiu, tikrai. Klausyk, mes pradėjom pokalbį nuo to, kur užsimėsgė mūsų susitarimas dėl knygos Zuikio darže. Gal to ir užbaikim, nes nemažai įrašų skyrė Zuikio daržo istorijai, kur dabar jau yra Rest in Peace. Kaip tau paskirtai visa šita istorija? Zuikio daržo griovimo, gynybos linijos pralaužimo, Zuikio daržo savininkų, sakykime, pagrindinių žmonių atsidūrimas jau policijos automobilyje ir visa kita. Mero be abejo reakcijos ir panašiai. Man gaila, ta prasme, man tos vietos iš tikrųjų gaila yra, bet aš rašiau vienam komentarą, kad man gaila, aš ten būdau, aš ten turiu daug gerų prisiminimų iš tos vietos, netgi ir mano knyga iš tikrųjų gimė būtent toj vietoj, tai man tai visą laiką bus svarbi vieta, jau visą gyvenimą tikriausiai aš ją prisiminsiu ir nepamiršiu šitą pavadinimą, bet iš kitos pusės, nu, man netrodo, kad tai yra kažkokia pasaulio pabaiga ir kad manau, kad yra persistengiama, jeigu tai kalbama apie vietą, kuri iš tikrųjų niekada neturėjo leidimų ir iš esmės Zuikio daržas be bilietėlio važiavo. Tai dabar, kad tai yra jisai nugriautas, tikriausiai, man labai, ir ten tada pradedama kalbėti, kad čia tarp teisės ir moralės kažkokios dalykai. Jeigu tas dalykas mums labai patinka, tai jį turėtų įteisinti, toksai, tokia yra. Taip, ir šiaip, ta prasme, tas dabar kalbėjimas, aš ne vienam interviu girdėjau, čia yra ne teisės klausimas, čia moralės klausimas, tai tarp teisės ir moralės santykis yra, ta prasme, čia tarp disciplininis klausimas, kuris, nežinau,
seniausių laikų yra diskutuojamas ir kalbama apie tai tiek tarptautiniai teisėjai, tiek bet kur. Ar Nürburgo tribunolas, kur teisė nacius, tai jisai nebuvo teisiškai iš esmės pagrindžiamas, nes tai buvo precedentas suformuotas. Ir visur tai yra diskutuojama. Ar tai yra vieta, kur Zuiko daržas, tai yra ta vieta, kur apie tai turėtų būti kalbama? Nu, nemanau. Aš manau, reikia kalbėti apie tai, kokie ten tie pažeidimai buvo padaryti. Aš tiek gerai nesu įsigilinęs. Bet aš manau, kad tiesiog tiksliau linkiu aš pataupyti va, tą tokią ambiciją ir tą pilietiškumą ir norą kovoti už savo idėjas ir tiesas ten, kur jisai tikrai prasmingesnis. Ir manau, kad mes visi žinom, kur ir tiek, Andriau, tavo laida iki tol, apie ką kalbėti, buvo apie gynybą. Tiek ir mes čia šiek tiek apie tai palėtėm, manau, kad geriau mes kovokim, kas yra iš tikrųjų prasminga. O dabar atrodo, kad žaidžiam kažkokių žaidimų. Žaidžiam žaidimus su stadionai, žaidžiam žaidimus su Zuiko daržais, žaidžiam žaidimus kažkokius ir nesuprantam, kad už kelių šimtų kilometrų vis dar kiekvieną dieną miršta žmonės ir kad tai artėja. Tai... Nu, matai, galima, žinai, čia kas yra arčiau, yra lengviau sureaguoti, nes iš principo yra tas, apie frontą mes turim, tu nekeliausi į frontą. Ne, negali sustoti gyventi. Tai, tu, iš principo, tu kodėl, gali... jeigu pralošis 17 milijonų, keliausi. Tai tada keliausis, bet jis... Kuo yra tam tikro abejonio, ir jis tikrai ten iškeliavo, bet žinai, mūsų realiai vienintelis dabar dalykas, ką mes galim daryti, nu kas, kam intradavom. Faktas, aš net, gal net tiek tiesiogiai ten norėjau pasakyti, aš labiau norėjau pasakyti, kad vis, net nepaisant to, kad nereikia kariauti frontai, bet kad yra, pilietiški būkim, kalbėkim, reikalaukim, kad skirtų mūsų šalis gynybai daugiau pinigų. Galų gale organizuokim akcijas kažkokias, kur iš tikrųjų, ten, kur liberalai gal ir juokingai skamba žmonių, kvietimas aukoti šalies gynybai, bet kodėlgi ne, kažkas negali pasiimti ir padaryti tokios pilietinės akcijos, kad mes galbūt ne tiek skirsim ten pirkti naikintuvams ar dar kažkam, bet tos pačius savanorius, šaulius apmokysim galų gale žinot, ką jie turi daryti kažkokio konflikto atveju arba jau kraštutinio atveju. Tai manau, kad skirkime energiją ten. O Zuiko daržas, aš esu 100% tikras, kad Nidoj atsiras kažkokia nauja forma, nes tai tiesiog, tai nėra tik nameliai mediniai, tai yra brandas, tai yra prisiminimai žmonių, tai yra emocija jau, Zuiko daržas, ir aš manau, kad niekur nedingsinai, kad nugriovė namelius, aš manau, kad Zuiko daržas tikrai bus. Man tai vis tiek, žinok, juokingiausias momentas iš visos šitos dramos buvo tas, kai jau viena iš Zuikio daržo savininkų, tai policija, veda, bet jau tikrai, labai taip atsargiai, nes jau iš visų pusių filmuoja, jau veda į tą pasėdėjimą, į truputėlį, į automobilį, kur yra jau ta bagažinė, sakykim taip, skirta sulaikytiesiems. Ir kažkas šaukė, kvieskit policiją. Ir aš toks galvoju, o, kaip įdomu, čia pasirodo, galima policiją iškviesti. Čia gal turėjo menį ten Klaipėdos. Gal Klaipėdos kvies, nes ten Nidas šališkai patrulėjo. Tai va, taip, tai aš manau, kad čia yra tikrai turbūt ta vienkantinė emocija ir tos emocijos yra gerokai stipresnės. Na kągi, turbūt ties tuo mes galim ir sustoti, nes Beno reikia tikrai grįžti namo, išsigulėti lovytai, nes 22-25 dienos bus dirbsi taip, kaip dar niekada nedirbai. Aš turbūt taip pasakysiu. Kad negulėsiu ilgiausiai, tai tikrai, nes ten padėgu po 10 valandų kiekvieną dieną. Bet dar negalėsiu iš kartai ten, dar man rovas varysiu. Pasirašinėt, ne? Taip. Tai čia ta bus tik trumpas apšilimas dabar po šito pokalbio. O aš tada norėčiau pasakyti ačiū visiems žiūrėjusiems. Ir mūsų bičiuliai gera dovana, kuri turi 3500 įspūdžio dovanų, stengiasi nepalikti mūsų svečių be įspūdžių. Ir esamam rašytojui, kuris jau turi savo pirmą vaiką ir šiandien čia pasiėmė rankas, dovanoja dar vieną labai gerą įspūdį iš geros dovanos. Benai, ačiū, tai super, ačiū už skirtą laiką, ačiū už knygą, čia dovana. Ir tai buvo Benas Lastauskas ir jo pirmasis kūdikis. Gavau dovanų savo knygą. Taip, visai neblogai. Ačiū, kad žiūrėjot iki pačios pabaigos. Prisijunkite prie mūsų Contribee prenumeratorių, paremkit Laisvės televiziją, suteikit mums šansų kurti daugiau tokių fainų laidų.